Užspringimas yra itin pavojinga būklė, kuomet svetimkūnis užkemša kvėpavimo takus. Dalinio užspringimo atveju žmogus galės kalbėti ir ims kosėti. Kosulys yra geriausias svetimkūnio pašalinimo iš kvėpavimo takų būdas. Visiškai užspringęs žmogus negalės kosėti ir kalbėti. Kvėpavimo takai bus visiškai užkimšti. Kvieskite pagalbą telefonu 112. Delnų apglėbtas kaklas yra tarptautinis gestas, nurodantis užspringimą. 5 kartus suduokite į tarpumentę. 5 kartus atlikite Heimlicho stūmius. Apglėbkite žmogų per liemenį. Uždėkite kumštį virš bambos, kitą plaštaką ant kumščio. Staigiais judesiais spustelėkite pilvą. Šiuos veiksmus kartokite, kol nukentėjusysis pradės kvėpuoti. Ką daryti užspringus kūdikiui ar vaikui? Visiškai užspringęs kūdikis ar vaikas negalės kosėti ir įkvėpti. Paguldykite vaiką ant savo dilbio, veidu į apačią. Plaštaką prilaikykite galvą. 5 kartus stuktelėkite į tarpumentę. Apverskite vaiką ir 5 kartus 2 pirštais staigiai spustelėkite krūtinkaulio apačioje. Užspringusį vyresnį nei 1 metų vaiką pasiguldykite pilvu ant kelių ir 5 kartus stuktelėkite į tarpumentę. Atsiklaupkite už vaiko nugaros ir atlikite 5 Heimlicho stūmius. Šiuos veiksmus kartokite, kol vaikas atsprings. Jeigu nukentėjusysis prarado sąmonę ir nekvėpuoja, pradėkite gaivinti. Mokomąjį turinį parengė Vilniaus miesto visuomenės sveikatos biuras Vilnius sveikiau.